Klaipėdos Herkaus centro galerija kviečia į Lietuvoje gyvenančio baltarusių tapytojo Vladimiro Golubevo parodą Pasakiška tapyba. Dailininko pagrindinė kūrybos tema – lydinti visus darbus – meilė. Jau daugiau kaip 20 metų baltarusių tapytojas Vladimiras Golubevas gyvena ir kuria Vilniuje. Uostamiestyje savo darbus dailininkas pristato pirmą kartą. Herkaus centre atidarytoje parodoje naujausi pastarųjų 2 metų tapytojo darbai. Tai yra linksma, tai yra be galo daug fantazijos įdėta šitos darbus. Na, vat, pavyzdžiui, vienas darbas, kur moteris tiesiog netelpa savo buityje name, kur tvora tiesiog lūšta nuo jos buvimo. Aš manau, kad tai yra iš tikrųjų atspindi žmogaus meilę, meilę moteriai, meilę gamtai. Vladimiro Golubevo darbai išsiskiria savitų braižų. Visiems pažįstamus daiktus menininkas apipina fantastikos ir mistikos neriniais. Vienoje drobėje apgyvendinta realybė ir pasaka. Atvirai kalbant, mene yra 2 pagrindinės temos – meilė ir mirtis, o tarp šių 2 datų – meilė. Manau, kitų temų mene nėra. Darbai iliustratyvus, estetiški, verčiantys sustoti ir mėgautis detalių gausa, profesionalių piešinių ir jokių koloritų. Paroda Klaipėdoje Herkaus centre veiks iki Liepos 19 dienos.